kad tu buvai turgundžiai visokias daržovas. Makniūnų turgelį. Taip. Ir matėm, kad tau vyras nieko nepirko, tai žinai, susmetėm su Jani ir pripirkom tų daržovių, bet kad tau vaikeli būt lengviau prikonservavom žiemai. Kad nereikėt stengtis, nes visi čieso mažai yra, bet su šitokiu vyru, taigi žinai, vien tas laksimas, kaip čieso užima. Bet pro abiejotikų visokių... Ar sunku laikyti? Nu, a, tai daug prikrovėm vadinasi, gerai tada. Kaip tam su dievo padėjimu, kad jums nenutruktų trosas. Tai kol nedainuojat, kad grožimės ramybę nusileist saugiai, žinai, čia. Paskui, kai dainuoji, nejauti kur kas braška. Sakiau, kad tu ponių baidais. Ne. Nugara statės tik tai. Ne, taigi žiūrau in skylukę. Aš į savo krūtinę užstojus plačiais pečiais, matai, kad... Mūsų remia gėlių salonas Lupena, direktorė yra Pranė, ir žodžiu, jinai ir floristai, ir visa kita, tai mes, žodžiu, labai norim jums įteikti to gražaus rezultato 25 metų. Tai, kad Jūratį ir Virginiją ilgai dirbtų disolį, tai jau aš žadėjau jūs gimtadienio progą, kad kelsiu atlyginimus, nepabėg, tai dabar už Liepą jau atlyginimus pakelsim. Žiūrėkit, mergaitės ir moteriškės, kadangi sugrojo visai be žodžių, tokių čia dainų, tai reikia tie žodžiai sukurti. O Jūratė nemarioji, disolis tavo kardėja, būk vainikuota tu dauguose, per amžių amžius visada. Būk vainikuota tu dauguose, per amžių amžius visada. Labai mėgsta švęsti kolektyvai superiniai, tiek dauguose, tiek kalėdui, dar ne vienus metelius mes gyvensime ir dirbsime kartu. Gyvensime ir dirbsime kartu. Jūratė linksma visada, Jūratė mūs kieta. Pasitempus visada, dirba kaime ir mieste, tiek su šypsena plačia. Dirba kaime ir mieste, tiek su šypsena plačia. Vandenėlis tyvuliuoja, Jūratėlė uliavoja, Jūratėlė mūs darbšti, dirba kaime ir mieste. Šypsosi jį visada, ir pacientams jį gera. Šypsosi jį visada, ir pacientams jį gera. Laukia daktarį laivų, geria šampaną su draugu, kad nepritrūktų jo niekada, kaip ir vandenėlio nemune. Kad nepritrūktų jo niekada, kaip ir vandenėlio nemune. Dvidešimt penki metai, lyg viena sekundė. Dvidešimt penki metai, gydytojos kelio. Ilgo ir atsakingo,
prabėgo staiga. Ilgo ir atsakingo prabėgo staiga. Daugiau smo meilės ji dovanoja visiems. Ji geriausia, būk laiminga ir mylimiausia. Ji geriausia, būk laiminga ir mylimiausia. Laisvai bendraujantį žmogus, su ja mums niekur nebaisu. Būrėje gerų draugų, Jūratė bus smagu. Būrėje gerų draugų, Jūratė bus smagu. Žmogus panašus į velnią, velniškai myli, velniškai geria, velniškai keikias ir kita velniškai daro. O Jūratė velniškai puikus žmogus, su kuriuo velniškai gerti gerą būti bus. O Jūratė velniškai puikus žmogus, su kuriuo velniškai gerą būti kartu. Jūratė daktarė Liucka, ji nespaudimų pamatuoja. Pamačius mano tyrimus laiką, pasaukė tau 7% tik liko ir chama. Mūsų Jūratė nuostabi, gydytoja ir moteris. Jūratė nuostabi, gydytoja ir moteris. Tai čia yra netekėjusių, nežinotų, tai va žinokit, čia viskas paruošta. Va. Šitas va tinka. Svajonių jaunikis, prašom. O kas nori tuoktis? O kas nori tuoktis? Ačiū jums. Kaip tam kurmiui. Laikas tuoktis. Darbingų tų metų proga noriu palinkėti niekada nesuklysti diagnozuojant. Nors širdį spaustų skausmas, visada plačios šypsenos. Ir nors ant pečių jauti didelę naštą, švelnios tau rankos ant jų. Aš tik ką norėčiau palinkėti daugiau draugų, sveikatos, su mum tokiais visokiais ligonys. Nu ir ką aš daugiau viskas. Šiandienai protingų, kantrių pacientų daktarį linkiu. Carpe diem, džiaukis kiekviena diena, būk laiminga. Mielai Jūratei, noriu palinkėti gerų draugų, auksinių akimirkų ir meilės daug. Tai ką, Jūratei linkiu stabilių pacientų ir romantiškų kelionių atsigauti po nestabilių pacientų. Ištvermės, mažai darbo ir daug pinigų. Mielai gydytojai, linkiu daug kantrybės, laimės ir daug meilės. Linkiu ištikimų draugų ir be jokio pavydo. Aš tiesiog, kadangi Janė ir mielai draugiai Jūratei, noriu palinkėti 25 metų gydytojavimo progą, noriu palinkėti daug, daug Jack Daniels, kad būtų linksma, gera ir visą laiką puikia nuotaika. Šiandien Jūratė, tiek metų atidirbusi,
džiaugiasi ir yra laiminga. Aš noriu jį palinkėti išlikti tokiai, kokia jinai ir yra, nesikeisti. Jos ta plati šypsena, tas nuoširdumas, traukia draugus ir lai tie draugai išlieka šalia jos visada. Aš Jūratei linkiu kantrybės, ištvermės nelengvame darbe. Kantrybės su sūnum dar daugiau, kai darbi reikės. Palinkėsime Jūratei, kaip sakyt, gražus vardas labai šio traidės, tai jaustis jaunai, juokauti. Laimės, meilės ir akvatos. Įpilsim žuvienės prieskonio. Bet į žuvienę šis daiktas pilamas, bet kad greičiai suveiktų, kadangi žuvienė švirta, tai jau. Jūsų gert. Oi, nu va, ar girdi, čia tau ne kompotas? Atrodo, po to tai čia kompotas. Oi, kap gardus lūgėlą. Antrą reikia šaukštą pilti. Kartu palaukim. Reikia visą gyvenimą išbandyti. Taip. Leidžias pavargusi saulė, paskutiniai šešėliai dienos. Galbūt viską pasaulyje pamiršiu, bet tavęs mylimoji niekada. Tos pamatus, kad esu gydytoje, dėkoju savo tėčiai, mamai, sesiai. Kantrybės metų kantrybės, kantrybės metų kantrybės, kantrybės metų kantrybės. Valio.
Linkiu savo šeimos nariams, savo pacientams, savo draugams būti pozityviais, sveikais. Ate, Vincai, ate, Lina. Ate, ate, dar nepabėga, nepasiekėm tos laimės žiburio viršūnės, nežinau, ar pasieksim dar čia. Tik braška, traška, va, jau čia kur, jau vienas kardanas atitrūko, gal jau aš sėdžiu suraukį žandus, bet gal kap nors, pavaliuko, po cikučio, jau insižieps gal jau mumi laimė žiburys. Laimė žiburys nušvito man ir tau, nieko aš nenoriu, tik užkopta aukščiau. Medicina mokslas kietas. Sentimentams nėra vietos, karcinoma tai baisi, liujas lebrai atpaipai. Medikai mes mylime merginas ir pažįstam jų širdžių plakimą ir jų kūną mums palies. Nesudaro paslapties. Jis sugrįžę namo, vadinasi. Labai gerai, lėktuvas nusileido, nei nekratė nieko. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.